Labas vakaras Lietuvos ryto televizijos eteryje savaitės įvykių laida 24/7. Šiandien laidoje pokalbiai su Nacionalinio saugumo ir gynybos komiteto pirmininku Vytautu Baku ir europarlamentaru buvusiu liberalų sąjūdžio nariu Antanu Guoga. Trumpai apie tai, ką dar matysite. Kaip Steponavičius pinigus rinko? Vykdo šventą veiklą. Apie įstatymus ir jų apstatymus. Yra bent vienas teisininkas, kuris pasakys, kad tai nėra korupcinio pobūdžio veika. Ir Raimundo Kurlianskio įtaka. Jisai jautėsi kaip liberalų sąjūdžio bendrasavininkas, bendra iždininkas. Laidos svečias buvęs liberalas Antanas Guoga. Kaip ministras Šalčininkuose susimovė. Nu, jeigu jie būtų panaudoti ginklą. Kodėl kurstomos aistros tarptautinių mažumų? Jauni ir ryžtingi liberalų sąjūdžio vyrai žadėjo su šaknimis išrauti korupciją. O dabar paaiškėjo, kad ne tik Eligijus Masiulis, bet ir jo buvęs pavaduotojas Gintaras Steponavičius slapta galėjo būti penimas verslininkų pinigais. Nors įstatymas draudžia partijoms imti paramą iš juridinių asmenų, bet kaip sakoma, jeigu yra įstatymas, yra ir jo apstatymas. Atrodo, apeiti draudimus galėjo Seimo narys Gintaras Steponavičius, nes įtariama, kad paramą iš verslininkų imdavo per fondą. Ir nors Masiulio pasitraukimas bent iš dalies išgelbėjo liberalų sąjūdį, Gintaras Steponavičius paskui save gali nusitemti visą partiją. Prokurorai prašo Seimo naikinti Gintaro Steponavičiaus neliečiamybę, o kitas iš prokurorų laukiamas žingsnis – įtarimai liberalų sąjūdžiui. Pasakoja Asta Martišiūtė. O korupciją nušluosime su trenksmu. Paskambink man ir pasakysiu kaip. Balsuok už liberalus. Ir viskas bus gerai. Tačiau atrodo, kad liberalai korupcijas nenušlavė, o stojo jos pusėn. Liberalus vis giliau klampina artimi ryšiai su MG Baltic koncernu. Prokurorai prašo naikinti Eligijaus Masiulio bendražygio nuo senų laikų Gintaro Steponavičiaus neliečiamybę ir leisti patraukti baudžiamojom atsakomybėn. Prokurorai tarimus parlamentarui žada pareikšti dėl piknaudžiavimo. Tam tikrų laikotarpių ne vieną kartą minimas Seimo narys susitikinėjo su vieno koncerno atstovu ir kalbėjosi su juo tarėsi dėl lėšų, kurios būtų panaudotos šio Seimo nario atstovaujamos partijos naudai ir kitiem dalykam. Tikrai sakant, aš esu nustebęs, gavęs tokią žinę dėl generalio prokuroro kreipimosi į Seimą dėl mano teisinės neliečiamybės atėmimo. Turbūt puikiai žinote, kad prokuroras ir kiti tyrėjai atkakliai ilgus mėnesius ieškojo galimų korupcinių ryšių, tačiau jokių jų nerado. Nemanyčiau, kad atsiras bent vienas teisininkas, kuris pasakys, kad tai nėra korupcinio pobūdžio veika. Be abejo, tai yra. Nes tokiu būdu tai yra nusikalstama veika valstybės tarnybai ir viešiesiam interesam. Tik išgirdęs prokurorų tarimus, Seimo pirmininkas viešai pasiūlė Steponavičiui pasiekti savo bičiulio Eligijaus Masiulio pėdomis ir palikti Seimą. Ta patį jis pakartojo ir susitikimo metu. Tačiau Seimo vadovo Steponavičius nepaklausė ir iš Seimo jis nesitrauks. Paaiškėjo, kad Gintaras Steponavičius pinigėlius iš verslininkų ėmė per savo vardo paramos fondą. Teisėtai gauta parama iš MG Baltic įmonių šioms dviems organizacijoms buvo panaudota pilietinės visuomenės stiprinimui, prasmingiems visuomeniniams projektams finansuoti. Tačiau visuomenės stiprinimas labai sustiprėdavo prieš rinkiminių laikotarpių. Kaip tik artėja rinkimai, taip Steponavičius stiprina visuomenę, kad ir šioje rudens šventėje. Jeigu mes įrašome politiko pavardę, tai bet kuri žmogus, rinkėjas, jis pastebi to žmogaus pavardę ir jisai sako, kodėl man už jį nebalsuot, kadangi jisai remia kai kurią veiklą. Bet pagal įstatymą yra numatyta, kad juridiniai asmenys negali finansuoti partijų. O čia užslėpta reklama. Finansavimą, kur buvo MG Baltic pinigai pervesti, tai aš pats būdamas STT apklausoje esu sakęs, kad mano žiniomis Steponavičiaus paramos fondas vykdo šventą veiklą. Pilietinį ugdymą. Ir todėl tapo staigmena prokuroro kreipimasis. Na, o šiandien perskaičiau prokuroro kreipimasi, kaip sakoma, iš tiesų yra kaltinamas tuo, kad vykdė pilietinę šviečiamąją veiklą mokyklose, kur ir aš esu važinėjęs,
be teisės minėti žodį partiją, nes mokyklų vadovai to reikalauja ir mes taip ir elgiamės. Ir štai dabar dėl to kreipiamasi naikinti imunitetą. Gerai, prokuroras nori, mes pabalsuosime, atimsime Steponavičiaus imunitetą. Ir nors Steponavičius aiškina, kad fondo gaunamą paramą deklaruoja, čia dar vienas apgaulingas triukas. Žiūrint į finansus fondų, nebūtinai pono Steponavičiaus fondo, bet apskritai į politikų fondus, tai tos ataskaitos yra tokios, kad net jūs norėdama suprasti, kas tenai yra, nebūtinai tai padarysite. Nėra visi kartai šaltiniai taip nurodyti, nebūtinai bus visos sumos atskleistos, formos labai skirtingos, analizuoti kompiuterių kartais neįmanoma, o galiausiai netgi apskritai finansinės ataskaitos nebūna. Tai štaip, gali būti nepilnos ataskaitos arba jų iš vis nebūti. Gintaro Steponavičiaus vardo fondo ataskaita kaip tik ir primena tą, kurios neįskaitysi, nei įžiūrėsi. Gintaras Steponavičius siejamas ir su viešąja įstaiga Laisvės studijų centras, per kurį galėjo tekėti pinigų upės iš verslininkų į politikų kišenę. Nors skelbiami renginiai baigėsi prieš 3 metus, spėjama, kad centro finansavimas nenutrūko. Prokurorai įtaria, kad dalis viešąjai įstaigai ir paramos fondui pervestų pinigų buvo skirti partijos skoloms dengti. Liberalų sąjūdžio pirmininkas aiškina, kad partija nelegalių pinigų niekada nėra gavusi. Šiandien partijai nei įtarimai yra pareikšti, nei kažkokie tai pinigai, kurių turėjo nebūti, jie nėra partijos pasiekę ir neturėjo pasiekti ir nepasiekė. Tai šitoje vietoje partijos pozicija yra labai aiški, kad partija yra skaidri, tą aiškiai rodo. Dabar reikia palaukti, nes kol kas mes matom tik tai kreipimąsi dėl buvusio vicepirmininko nusikalstamos veiklos ir galimai dar vienas Seimo nario buvusio. Bet pagal tą informaciją, bent jau kas dabar yra viešai prieinama, tai tikėtina, kad turėtų būti žengtas ir tas sekantis žingsnis. Ir jeigu reiškiama pretenzijos, kad partija galimai galėjo būti neteisėtai finansuojama tokiu būdu, tai turėtų matyti būti pareikštas įtarimas ir partijai kaip juridiniam asmeniui. MG Baltic ir liberalų draugystė užsimezgusi jau seniai. Dar 2007 metais Seimo liberalai Eligijus Masiulis ir Gintaras Steponavičius pričiupti paaiškėjus, kad jų registruotos alkoholio reklamos pataisos buvo parengtos koncerno MG Baltic teisininko kompiuteryje. Tęsinys netrukus.